Cool. Okay, skip it, pop, pop, diggity, bang, bang. Not yet. Before that, prieš tai aš noriu padėkoti pirmiesiams mūsų remėjams, tai yra Kautra autobusams. Dar kartą ačiū jums žiauriai ir noriu priminti, žinokit, dabar yra vasara, jūs galite nuvažiuoti prie jūros, būtent su Kautra autobusais. Jie turi internetą, jie turi rozetės, apigenas rozetės, kur galite pasikrauti savo telefoną, klausytis mūsų, nuvažiuoja ten, grįžtat atgal su Kautra autobusais, viskas super. Nenori prie jūros, važiuoja aplankyti savo mamą. Kautra autobusai kvepia, sudauži pitakai su vairuotoju, varai ir apkeliauji visą Lietuvą. Viskas supratai? I just heard you can charge your phone. Yep. On it. Ok, tai va dabar galim pradėti. Gerai. Jis nori, kad aš lietuviškai? Okay. Most lietuviškai. Okay, žinok, kaip nori, taip gali kalbėti. 80% bandom visaip. Bandysim visaip. 20% amerikoniškai. Gerai. 3, 2, 1. O, buvo kaip gerai. Beveik. Tai ką, pagaliau mes tai prisigavom. Taip. Kaip tai vadin vardu tavo slapyvačių, Dirty Dom? Dirty Dom. Gali man Dom, gan Dom. I mean, we're on a first name basis, žinai. Ok. Tai pirma vardas. Ir tu ką tik, gerai, tada, čia yra labai trumpai Dominikas Zeglaitis, ar ne? Taip. Lietuvių youtuberis Amerikoje. Taip. Galima taip pavadinti? Taip, gerai. Gerai, super. Jeigu taip labai greitai, tu jau visur šitą sakėjai. Tu 4 metų išvarėjai Ameriką. Tu gyvenai 10 metų Čikagoje. Aš 14 metų. Aš 14 kaip, metų. Kaip 18 buvo, aš atėjau į Los Angeles. Aha, kito, ok. Tau kiek dabar metų? 23. Tai mes įsibėk vien mečiai. Man 24, 23, ar ne? Ne, tau ir 24. Jo. Jo. Tai va, žodžiu. Tai va, tu ką tik po savo mytą, ar ne? Buvo jūs sudaręs fan mytą. Taip. Aš Vilniu at Cathedral Square, ten padariau fan mytą, tai neblogai ėjusiu, kokie 200 žmonės atėjo, daug mostly mergas, pora bernų, bet mūsų audiencas, tai... I don't know, tai pusė, bet aš kaip, man atrodo, kad mergas daugiau mums... Seka ir žiūri. Daugas demografai, tai mano per YouTube per pusę, 50-50, man Instagramo 70 mergas, o 30 bernus. Tai jau Delfis kartą taisė, ne, merginos. Not mergas, merginos. Ah, sako mergas. It's like bitches. Don't say that. I know, we were talking about it, kad mergos, sakai, reiškia, it's more offensive. Ne, aš jau ką, viskas turėjau. Aš galvoju, kad tu esi Edgaras Ladomas pradžiai, bet krepšininkas lietuvių panašus tave. Biškį tai panašus, šitas bičas yra. Ne iš tos pakarys. Jisai iš Kauno? Jo. Tu irgi iš Kauno? Taip. Original iš Kauno, ne? Taip. Dabar žiūrėk, tu... Blemba, nu, tu turi tą akcentą, tu kalbi kaip Virgis Takenas. Aš nežinau, ar tu žinai, kas yra Virgis Takenas Lietuvoje. Virgis Takenas, kas yra tas? Jis yra... Vienintelis Lietuvoje country atlikėjas. Jo, jis yra Lithuanian country father. Country what? Country music father. Like, country singer? Yeah. Ring, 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 ring. Exactly, būtent. Jis yra vienintelis tas, bet jisai savo akcentą, jisai feikinam atrodo. Jisai galbūt du kartus Amerikoje, bet vis laik Lietuvoje auga, žinai. Tai jo, bet jisai daro, kad atrodo kaip amerikietiškai, o tu esi natūraliai amerikietiškai. Jo, tu esi natūraliai. Bet jisai kietas bišas, jisai turi savo festivalį. Ok. Ir jisai kaip Bartuševičius, tas vienas komikas Lietuvos, manas būna, ne, aš jisai pasakojo. Ok. Jisai, tarkim, tu pasirodai per jo festivalį, tu dainuoji ant scenos, jisai tai gali pertraukti, jis atsistoja, pradeda šnekėti ką nors. Gerai. Tai žodžiu, čia jo valdus yra, čia jisai viską valdo. Ir dabar tavo, žiūrėk, tu kalbi lietuviškai, taip. Bet Amerikoje tu beveik nekalbi. Ar tu su tėvais kalbi, ar kaip viskas vyksta? Nu taip, su išneku, bet tas pats kaip... nėra kur praktisinti, žinai. Nėra per daug lietuviai ten Los Angeles. Yra biški, bet tas pats kaip mano realme, tai per daug nėra. Žinai, aš tik žinau gal kokias 2 ar 3 mergas, kur lietuviškai, žinai. Bet taip, nežinau, per daug žmonių ten, kur šneka. Ir su tėčiais, žinai,
ne per daug taip ilgai matau, porą mėnesių. Ir kaip aš juos matau, tai tėtis man patinka su jo English šnekėti, to, kad jis nori geriau angliškai šnekėti. Tai čia gaunas toks, taip ir tu jį mokai realiai, ir ne? Taip, aš jį mokai ir aš turiu mažiuko broliuką, tai mažiukas broliukas, tai čia buvo Chicago gyvenis, tai jis English mostly speaking. Aha. Jis per daug lietuviškai, tai nešneka. Tai... Bet Čikagoje daugiau lietuvių yra, ne, gerokai. O, taip, labai daug. Ten tik didžiausia bendruomenė. Yeah. Didžiausia, taip. Tai ten gal lietuvių mokykloje ar... Taip, ne, Čikagoje. Mokykla. Jo, bet ne, į lietuvių mokyklą varėjai Čikagoje? Ne, aš jau amerikoniška. Pure American, Lithuanian blood. Lithuanian blood. Bet tu, žiūrėk, tu savo video, tu mėgsti paminėti savo šaknis, ar ne, lietuviškas? Vėliava kabo, tau už nugaros, taip turiu. Taip. Ir žmonės kažkaip reaguoja tai. Aha. Tu turi kažkokį sukūręs lietuvių personažą, jie galvoja, kad visi lietuvių tokie patys, šiuk, kaip ir tu. Ačiū tau už tai, žinok. Yeah. I think people think Lithuanians are crazy because of me. Because of you, right? Yeah, because of me, yeah. Ir aš mačiau, ten buvo, tu savo draugams, jūs ragavot lietuvišką maistą. Taip. Kas blogai, kodėl jie ten taip kratės ir nepatiko? Why Americans are so... Why they hate so much Lithuanian food? Yeah, I don't know. Ten buvo viena, kur aš daviau savo draugui Davidui, tai lietuviškas saldainius. Ir paskui aš dariau kitą video su savo draugo Joe on jo channelą, kur irgi bandėm maisus, bet tai su Joe buvo gerai. Su Davidu, tai mes viskai ten kaip čia tas cake šakotis valgėm, tai jam tas geras buvo, ten poro čokolado neblogiai buvo, bet tai daug tų šokolado buvo tai kaip rūšiskai, taip. Žinai, rūšiskai, lietuviškai, taip. Žodžiu, nesilpat labai patenkintus, ar ne? Aš nežinau, matai, reikėtų man actual food jiems žinai, tikrą maistą. Žinai, kad yra toksai kaip ir, aš neskaičiau, burbulas, kad amerikiečiai, jie galvoja, kad, tarkim, amerikiečiai turi visko labai daug, jie yra tokie, kaip ir pasakyti, pranašesni, geresni, žinai, ir jiems viskas, kas yra kita, tai yra labai blogai. Taip. Ar taip yra iš tikrųjų? Ar tu jauties pranašesnis už kitą kokią tautą atvaręs, ar ne? Aš tai ne visai, bet kitos žmonės taip, man atrodo, čia not an American thing, man atrodo, čia tik kitos žmonės taip yra, žinai, they're too good for everything, they don't want to try new things, they're stuck up, especially in Los Angeles, daug taip šmogų yra, kaip, žinai, tas pats kaip ego turite, žinai. Taip. Bet tai aš bandau būti taip open-minded, žinai, taip pabandyti viską biškai. Bet jie galvoja, kad Lietuva kažką yra egzotiška šalis, ne, vėliava tokia afrikietiška. Tai jie galvoja, kad mes rusai esam. Ne, taip, galvoju, kad mes rusai, iš tikrųjų, tai žinai, žmonės galvoja, o čia kaip Soviet Times, žinai, kaip Soviet Union, tai čia yra, žinai, tai... Bet taip per daug žmonių, kaip aš sakau, iš Lietuvos, tai žino ar nežino, bet tai nieko nežino apie jie, žinai. Tai žino, kad Eastern European country, like Russia. Like Russia, exactly. Nes aš buvau Holivude ir mes vienas toks senis priejo ir mes sako, iš kur esat, sakau, iš Lietuvos. Sako, tai Rusija, sakau, ne, iš Lietuvos, tai čia Rusija, sakau, nu ne, iš Lietuvos, mes turim savo kalbą, sako, tai čia Rusija. Tai čia Rusija. Galvom, eik, šik, davai, viskas, jinai bėgam nuo jo. Taip, pavadėjo, tiek. Tu turi milijoną, čia tavo labai eina šitas Lietuvoje, kad tu turi milijoną followerių Instagram'e. Taip. Net čia realiai turi visą Kiprą. Kaip šalia, tai viena šalia. Kaip šalia, taip. Jo. One third of the country. Ar jie visi tikri, ar ten pusė feikinių? Yeah, they're all fake. No, visi real, yeah. Visi tikri, ne? Yeah, it took me a while to get there, kokie turbūt. Pirmas 100,000, kur gavau, buvo gal kokie... 2016, maybe 17, bet paskui kaip pirmas 100,000 gavau, tai 200,000, tai net greičiau, ir paskui net greičiau, Kaip snowball. Kaip snowball, right. Exactly. Like snowball. Tai dabar yra taip fainai, kad tas pats kaip, as long as you keep working, as long as you keep putting out videos, tai greičiau ir greičiau tu... Bet tipo, išeina iš to uždirb... Tau taip, padeda, žiūri? Taip, labai gerai. Tai jau turi savo Lamborghini nusipirkęs? Dar neturiu. Kaip Jake Paulas, neturi savo vilos? Ne. Dar ne, nieko? Dar neturiu, tai tas pats kaip, žinai, šitus metus, tai dabar labai focusing on, tas pats kaip čia,
building a team around me, žinai. Aš jau turiu kokius 5-10 žmonės, kur daugiausiai aš, like, they're working with me, žinai, bet tas pats, kaip aš jos nemokau, jie tik taip along for the ride and believe in what I'm doing and help me out with what I need help with, žinai. But, žinai, būtų geriausiai if we create a business model where everyone wins, you know. Bet Amerikoje pastatęs yra žiauriai didelė konkurencija dėl to, ką darot. Taip. Kiekvienas vaikas nori būti YouTuberiu. 7-5% vaikų nori būti YouTuberiu. Taip, labai daug yra, especially Los Angeles, tas pats kaip aš esu small fish in a big pond, o čia ateinu, aš esu big fish in a small pond, žinai, apsikeitęs. Tai kažkur rašė, kad tu esi 1144 palei populiarumą. Oh. Ten kažkur buvo skaičiai. Tai analytics. Tai turbūt. Tai dar yra 1000 dar, kur turi daugiau followerių. Kur daugiau, taip. Bet aš tarkim buvau dabar užskaitęs, šiek tiek domėjaus. Buvo tokių pasipiktinimų, haterių sako, kad tipo, tu iškilai dėl Davido Dobriko. Taip. Nu taip, of course. We went to high school together. Taip aš jis mytinau. Ir mes atėjom čia, like 2015, į Los Angeles. Bet aš dariau videos, kaip aš jau buvau 13 metų, žinai, tokias here and there, bet tas pats, kaip nežinojau, kaip formulą, ir kaip nežinojau, kaip daryti, ir kaip, žinai, tas pats, kaip aš tik dariau dėl fono, nieko per daug nežinojau. Tai kai mes atėjom, jis pradėjo daryti YouTube'o, daugiau ir daugiau, ir aš mačiau, kaip jis darė, tai aš tas pats, kaip... Took inspiration, aš irgi pradėjau daugiau daryti, ir kaip mes visi pradėjom taip daugiau YouTube'us daryti, tai ir mano numeryje daugiau ir daugiau ėjo, žinai. Yeah. Tai labai gerai, labai kaip čia, labai pahelpino, kad aš jį žinau, ir žinai, galėjau su jo videos daryti. Bet jisai seniau nuo Vaino pradėjo, ar ne? Taip, jis nuo Vaino pradėjo, taip. Bet yra tas toks burbulas, toks Amerikoje, kad YouTuberiai, tie original YouTuberiai, kurie viską padarė nuo YouTube'o, jie pyksta ant Vainerio ir sako, eikit iš mūsų platformos lauką. Ir yra toksai, žinai, susipriešinimas. Nėra pastatys, nu, tipo, tu nejauti to tokio? Ne per daug, bet matai, per daug, tu, like, old school Viner, old school YouTubers, daug jų jau, jie negauna tokios pačius views, kaip jie turi before, žinai. Jo. Nukrito biškį tas pats, kaip žinai, ir dabar nauji žmonės ir ateina, žinai, visą kartą taip, ar tu nedarė kažką naujo, kad tu reinvent yourself or something different to show people, tai žmonės they're gonna stop watching you ir pamirš tave, žinai, o kai darai tą patį daiktą dėl 5 metus, tai žmonės, whatever, jiems nukris aš kada, žinai. Tai tu pats sakai, kad tu kiti pastoviai savo labai dažnai stengi keistis. Reikia visą kartą galvoti, kokias žinai, kaip rodyti žmonės tavęs different sides, žinai. Dabar kaip ant Davido videos, tai visi mato mane ir žinai, jo videos tik, kiekvienas žmonės yra persona, žinai. Yeah. Aš esu toksai party guy, you know, wild, smokes weed, fucks bitches, right? Like this. Bet taip iš tikrųjų yra, čia tu iš tikrųjų tom gyveni tom? Nu, taip, žinai. O tau patinka, kad, tarkim, vat žmonės tai laiko būtent va tokį? Kur tai va sako, va šitas tai nėra rimta, žinai, sako, va žiūrėk, va šitą, nu, tipo... Yeah, nu, matai, it kind of sucks, because that's pats kaip žmonės padaro image about you before they meet you, žinai, ir aš kaip pašneku su kitu žmonės, sako, oh my god, Dom, you're so, like, normal and you're so down to earth, like you're an actual normal human being and you're not crazy, ir aš sako, taip, of course, like, you know, it's acting, it's for videos, you know, of course, like, some of the, you know, scenarios are real, but tas pats kaip, it's played up, žinai, 30 seconds of what I do inside of the whole day makes it inside of the video, ir žmonės galvoja, kad čia visas esu, ir nepamato other 23 hours and 8 minutes of the day, ką aš darau, žinai. O tai, bet tarkim, žmonėms tai patinka matyti tą visą dramą. Būtent, ką jūs darot? Nu taip. Ten, I broke up with my girlfriend, taip toliau. Reality show labiau. Nu taip, reality show, yra characters tas pats, kaip žinai, aš esu party guy, šitas guy yra toksai old man, kitas yra good looking guy, kitas yra koksai nervous guy, kitas yra... žinai, fat guy, kitas yra slutty girl or whatever, different archetypes, tas pats kaip, žinai. O tai
Kokia tavo diena tada gaunasi? Na, žinau, šitas klausimas jau buvo užduotas. Ar ne? Kažkas buvo uždavę. Delfim, ros, ar kur? Aha, mano diena. Nu, tai atsikėlo. Bet labai greitai jo. Jei, nu, tai atsikėlo ir... antrą valandą kokią. Yeah. Žinai, aš nemėgotu kokią penktą valandą, bet mano sleep schedule is weird. Sam dienas aš tak filmuoju, kitas dienas aš tas pats kaip meetings darau, yeah. Žinai, einu ir whatever. Yeah, yeah. Kitus dienos aš tak namuose ir nelabai filmuoju, bet tas pats kaip daugiau darau savo merchandise ar darau kokius savo business bet ventures. Bet žmonės normaliai perka, tau prasme, yra palaikymas stiprus? Ja. Nes dabar buvo, tu matei tokia viena streamerė ar kokia, ir jinai pardavinėjo savo kaip tas yra bad kažkas ten buvo like bad soap or something. Bad soap, okay. Aš tiksliai dabar nepamenu. Uh-huh. Ir žmonės, kurie nuspirko, gavo herpes. Wow, really? Taip. Oh my god. Ir visi labai supyko ant jo, žinai. Wow. Jo, I didn't hear about this. Jo, buvo toks žodžių dalykas. Nu, gal pas tave taip nėra, ne? Gal pas tave taip nėra, jo. Tikėkime, ne. Viskas kokybiška, ar ne? Yeah, hopefully nobody gets herpes. Žiūrėk, kaip saugiau mes esame visi vienai čia, ar ne? Tu dabar grįžai čia į Lietuvą. Taip. Ir koks yra didžiausias skirtumas iš tavo pusės? Jeigu tu pastebėjai, nu čia tu tiek te buvai, ar ne? Matai, aš galvojau, kad like biggest difference that I thought about Lithuania, like that. Aš galvojau, kad bus a lot less modern, ir buvo like, labai modern. Visi molai, kur nuvėjo, ar kaip housing, nu, ne visi, dar yra tokie projects, Soviet Union projects, taip. Daug visokio. Bet yra labai nice namų, žinai, ir maistas labai modern, žinai, visokios McDonald's ir Burger King's. Aš jau žinau, kad turėjau. Galvoji, kad mes visiškai atsilikę esam? Ne. Dar gyvenom prie sovietmečio? Aš žinojau, kad jau buvo, kad taip advanced, bet aš žinau, kad va taip buvo, kad žinai... Kaip... Tu sakai, prie 10 metų buvai, tai per 10 metų... Prie 10 metų aš biškį prisimenu, bet prisimenu, kad buvo, žinai, okay, shopping malls ir, žinai, ir žmonės buvo, bet tai... Dabar a lot more, žinai, tas pats kaip ateino čia ir čia girdžiu, kad social media yra žmonės on Instagram influencers, aš žinau, kad Lietuvė turėjo Instagram influencers, žinai. Taip. But that is still in its early stages. Aš dar mačiau, kaip nešnekėti su other like YouTubers or Instagrammers, kad jie taip per daug nežino like the business side of it, or taip nežino... Kaip, tai kokie atskirtumai, tai gerai, kas galas? No, kaip, for instance, all the guys I talk to, none of them do merch. Aha. Niekas nedaro merch, aš nežinau dėl ko, bet nežino žmonės ar kas. Tai vienas big thing. Dar vienas kitas yra, nu, maybe čia dėl ko čia cheaper to live, bet tas pats kaip brand endorsements, tai in America you can charge a lot more. Aha. Versus here, dėl to, žinai, gal cost of living is less. Tai, but of course, it's basis, bet kaip šnekėjau su kitos influenceris, sakė, aš man šitą mokėna, ir aš sakau, okay, I get the same amount of views, bet man duoda 3 kartų as much, žinai, dėl to, kad aš gal in the US gyvenu ir ten daugiau reikia, kad gyventi. Nu, pas jūsų kitaip, jo, yra, nu, ir visa kita, ta rinka yra daugiau, žinai, yra konkurencijos ir visa kita, o pas mūsų tai mažiau, tarkim, YouTuberiai Lietuvoje, tai iš vis labai žemai yra. Mes kalbėjom prieš savaitę su Vaidu, tu visą I filmed with him, and he is like crazy, 200,000 views, you know. Jo, ir nieko beveik, tuščia. Jisai ten gaudavo po porą šimtų eurų, ten už populiariausias video. Yeah, well, not from YouTube views. Aš irgi daug negaunu. We compared our analytics ir tokias pačias pinigus mes darom. Tokias pačias kaip kur? Kaip Vaidotas. Same CPM. Jis ten turėjo aš kur last 30 days aš kur milijoną views ir aš irgi kokias 2-3 videos uždėjau, tai irgi aš kur milijoną turėjau. Ir tiek pat gavom prie tą mėnesį. Tai realiai iš YouTube'ės kaip ir sunkiai išgyvent, bet kad pati YouTube'o mokėtų, ar ne? Taip, iš YouTube'o, just to live off YouTube views, tai... Nieko, ne? Nieko, čia biškai, kad žinai, maisto pinigai, tas pasakai. Bet daugiausiai gaunu iš merchandise'o, iš brandos, žinai, kaip sudėti. Dar touring, aš dar nėjau touring, bet tas pats kaip, žinai, eiti ir dainuoti ir sell tickets. Taip. That's probably the best one, because you sell tickets and you also sell merchandising there, and you can also sell tickets for the next. Tai tu dabar pats galvoji, ar ne, labiau lysti muzikos visą tą burbulą? Taip. Aš dariau jau a few songs of other influencers, žinai, ir taip, mano didžiausiai videos, žinai, 2-3 million views, žinai,
Ir žmonėm patinka labai toks, I do like joking stuff, žinai, okay. Toksai jukingai, bet aš dar darau taip beats on like FL Studio, žinai. Mm-hmm. Yeah. Tai aš biškai darau muzikos ir paskui draugai ateina, kur influenceriai ir jie ten parepuoja biškai ar pardainuoja ar kas whatever, žinai. Yeah. O to labiau įnien tokio, kad tu jūs išrašinėjat scenarijus kažkokius ar on the spot sugalvojat, ką darysit? Excuse me, on the spot usually. Tas pats kaip, nu žinai, surašom gal vatenį ir paskui darom, bet freestyle, tai per daug žmonės kaip nėra. Kaip, nu, actual artist, o aš su kokia actual artist working with, tai jie gali freestyle, tai jungs bytą, jie 50 kartus parepos ir paskui su cuttins, the best ones, ir sudės tas pats, kaip žinai. Bet like, tai influenceriai, kurie, o aš darau koksai joke song, žinai, tai jie aš jiems usually užrašau, ką sakyti, ir paskui jie pasako. Žinai. Nes būna, kad pyksta visi tie normalūs reperiai, ar ne? Aha. Kur būna ant youtuberių reperių. Taip. Kai tipo, jūs čia šūdą malot, ką jūs čia darot, eikit čia laukant, čia yra mūsų aikštelė, žinai. Nu taip, but they're getting more views than the rappers. And their Instagrams get more likes than the rappers. Aha. And they get more money from brand deals than the rappers, žinai. Nu viskas ateina į pinigus ir dar kažką, žinai. Nu taip, dėl to, kad matai, reperiai toks labai fake flex, tas pats kaip gani pinigus ir sakė, o, aš turiu šitus hoes and I'm up next and all this, bet tas pats kaip tik reperiai, kur gauna tik actual daug pinigus, kaip milijonus, tai top 50, žinai, even less, maybe top 25, tas pats kaip, o kiti tai just faking, you know, tas pats kaip nėra taip as big as they are, žinai. Geriau būti influencer nowadays than būti rapper, tas pats kaip, aš žinau, mergas, kur gauna half a million likes on Instagram, bet rapperiai, kur galvoja, like, oh my god, Tyga is so big, or like 2 Chainz or something, 200-300 tūkstančių, less than them gauna. Bet pas tais, tarkim, nėra, kad žmonės žiauriai apsimeta būt draugais to, nebūt ne to, tu vis tiek turi su eini ir su tavais, ar ne? Nu taip, visą kartą yra, žinai, žmonės, žinai. Taip, vien tik būti, kad, žinai, būt su kažkuo. Taip, čia, žinai, išlovę gauna. Norėjau klausyti, ar ten nėra Los Andželio tos kultūros šiaip, kad visi nori būti draugai su visais ir tokia truputį, kad fake kultūra. Yra tai fake kultūra, tas pas kaip žmonės will be, will just be nice to you in person and ir paskui šnekės bullshit. Ir dar buvau paskui pastebėjęs, tarkim, vienu metu labai jie stipriai, būtent iš video pusės, tai tokie prankai, ar ne? Okay. Ir paskui jie labai atsibodo. Yeah, I think YouTube stopped like pushing the pranks. Matai labai YouTube'as daro tokio more friendly content, kids friendly, family friendly. Tai prankai ten visi, kur žinai, like make out prank or like harassment prank or whatever. Gone wrong in the hood. Gone wrong in the hood, yeah, exactly. Tai nelabai it does too good anymore, žinai. Yeah, aš buvau gyvenęs Dorchester'į šiek tiek. Kas yra? Aš Dorchester'į buvau gyvenęs Bostone. Okay. Ten šalia Hudo. Aha. Tai, okay. Ko tu žengi, žinok, ten rimta buvo. Ei, atsikeli ryto, ten jau kas nors nušaltas arba nubadytas būna. Mes išėjom į Chinese restaurant, tipo, nusipirkt kažko, ir iš galo vaikas važiuoja su dviračiu. Aha. Važiuoja, sustoja ir sako, what can do you here, white boy? Jis žiūri taip, tu jam nieko negali atsakyti. Už galo seka mus, tipo, bet kokią mašiną, nu didelė žiūri. Aha. Aš dar esu nufilmajęs, kai mes eina pro mūsų gatvę ir ten kažką pikstas, ba. Ir vienu metu taip visi išsisklaidė, nes šautavo išsitraukė. Bet paskui vėl draugeliai. Ir jie nueina, žinai, va taip toks. Taip. Tau buvo tekę kažkas atsidurti, nes tu turėtum gauti galvą, kai tu darai kažkokius dalykus. Negados taip nebuvo taip blogai, žinai, kad čia man. Yeah. Bet yra pagrasina, ne, kad kartais taip, especially in Hollywood, it's a lot of on the streets, like more ghetto people, žinai, so a lot of crackheads too. Tai, bet yeah, nu kartais o tokius prankus darai ar su žmonės, like fucking with people, tai yeah, people will get pissed off, žinai, but taip, that's why I try not to do pranks anymore, because it's like, no, bet tai ten geresnė views eina, daugiau žmonių žiūri. Maybe. O tai kokia dabar va būtų, tipo, nauja, kas naujo atsiranda dabar būtent YouTube'i? What do you mean? Like, nu, tipo, kas naujo dabar iškils? Buvo, vainerinė, prankai, ir dabar, tipo, kas ateina? Well, vlogging's big right now, vlogging is big.
I don't know. Yeah, people are just vlogging ir tas pats kaip. I don't know. Nėra per daug like new wave. I think the wave right now is just uploading videos and per daug nežinau, žinai. Yeah. Like, you know, holding yourself. Hey, what's up? Podcasting. I think podcasting is big. A lot of other people are in America started a podcast right now, you know, in the last like year, I'd say 6 months. Lietuvoj irgi. Pas mūsų irgi dabar žiauri išaugo, beveik visi dar, žinai. Yeah, yeah. So podcasting is, I think that's maybe like the wave, but it's not like tas pats kaip, the views don't translate that crazy, žinai, tas pats kaip, didžiausiai like podcast, like even man draugas Davidas, jis turi podcast, tai he uploads his videos on YouTube ir gauna kokias half a million views, maybe a million, bet nėra, kad taip 5 milijonus views kaip koksai prank videos, nėra taip. Koks tavo požiūris, tarkim, yra čia, kai Loganas Polas nuvarė į Japoniją ir su kinu filmavo... Žinai, apie ką kalbu, ar ne? Yeah. Ar tiek drastiškai yra verta aukotis dėl kažko? What do you mean? Tipo, like, ar tu taip darytum? I don't know if I would, but, you know, I don't know the circumstances that he was in, kad, žinai, kad darytum, tai... I can't speak for him or what he was thinking, you know? Anything for views? I don't know about anything for views. Nes čia gavosi toks, žinai, tipo nuvarai kažkur, tu žiūri pasikarės, davai filmuojam ir žengiam. Yeah. No, yeah, it sounds a little bit stupid, you know, but I think that's why he learned from it, you know. Tu šiaip pažįstamas ir esi su jo? Yeah, aš matau, toksai, I don't know, it's like weird relationship with him and the vlog squad, tas pats kaip, žinai, jis taip talking a lot of shit about like David and other people ir paskui, žinai, pasimatom ir I think they're cool now or something like that, but there's always some beef or bullshit between like Jake Paul and Logan Paul and someone in our group or something like that. Kokiu dar iš žinomesnių galbūt žmonių čia vis tiek lietuviams labai įdomu, kaip čia kažkoks saviškis yra prie Hollywoodo žvaigždžių kažkokiu, galbūt ką dar tenka susipažinti, pažinoti. Taip. Kokių žvaigždžių galbūt pažįsti? Matai, not too many like traditional like movie actors. Aš nėra, kad taip aš, Brad Pitt or Will Smith. Taip nėra. It's like whole different area. Nu, bet tarkim iš YouTube'ės, kas pas tais yra? Jeigu tokių didesnių, aš nežinau, nu, bet šiaip taip... I mean, dude, I just have to go through my follower list and it's like everyone that I follow is like following me back and I know that person, you know? Yeah, I mean, it's like... Maybe singers. Who do you want to know about? who does cocaine every day? Oh. Everybody? Every day? I mean, there's a few people I know. Bet žmonės stipriai vartoja narkotikus. Einam į juodąją Hollywoodo pusę. Yeah. For sure. There's people that like to party, you know. Some people let it get the best of them, you know. Tas pas kaip per daug varo ir biškį reikia eiti rehab. But most people aš taip neturi problemų. O pačiam pagundų būna daug? Ne, aš tai nekados nedariau. I stay away from drugs, you know, just žuolė ir sometimes shrooms. I like shrooms are cool, you know. Shrooms are solid, but Amerikoje yra legalu. Ir tarkim dabar daug yra verslų, taigi su būtent su žuolė ir ne padaryta jo. Taip. There's a they just passed recreational in Chicago actually too. So if you're 21 and up, you can have I think up to 30 grams. Or Los Angeles, they jau recreational buvo I think for the last year and a half. Buvo before medical, bet dabar, o tu 21, tai gali eiti visur. Visur, ne? Nes čia Lietuvoje tai gali už gramą porą metų gauti kalėjimą. Aš žinau, crazy, unbelievable. Vos ne, jeigu tu, kaip ten yra žmogų nužudai, ne? 8 metai. 8 metai. Ir kažkas buvo gavęs mano 7 su žolė. Jo. Už tai, kad tu dylinė, ar kas nebuvo, tu sėdi kaliuzė, laisvai viskas. Sėdė kada, for life? 7 metų. 7 metų. Nu, čia už tai, kad... Jo, į kalėjimą, jo. Jo, už pardavinėjimą. Jo, what? Blėt, wow. O, kažkas lietuviškai. Jo, dažnai kekės lietuviškai, kad tik dabar čia sugalvoji. Ne, you know. Just when I'm around Lithuanians. Ok, jo. Tai va, būtent... Aš norėjau klausyti, kadangi tas... Šiaip kalbėjom apie turinį. Ir... Ar jis kažkam kliūna, pavyzdžiui, tarkim, Vairotas buvo turėjęs su teismais problemų, nes mamytės supyko ir jis... I know, he had a song about
killing kids. Yes. Yeah, yeah. We were talking about that the other day. We're like, oh my god, this is so insane. But look, this pats kaip Amerikoje taip padarė kokia like the Logan Paul thing. Yeah. Žinai, tu gausi some more negative backlash. Žinai, public shaming. Public shaming, but tas pats kaip tu negausi, you're not gonna get a lawsuit and go to jail. Žinai, but man atrodo, kad look, čia Lietuva ir tokia smaller country ir tas pats kaip labai aš girdėjau, kad 3.5 million views gavo ten his video. Yeah. Ir tik 3 milijono žmonių yra, tai tas pats kaip big deal, kad tik milijono views ir, ir, žinai, I guess it's big enough for the government to be like, čia nelabai gerai rodysi, kaip lietuviai yra, tai we're gonna punish him. Aš žinau, kad buvo kažkokia porelė, jie bandė, jiems irgi buvo labai blogai su peržiūrom, tai bandė pašaut per knygą ir nušovė savo bičą. Really? Jo, čia buvo šitas dalykas. Čia tikrai dar įmės. Ne Lietuvoje? Ne, čia Amerikoje. Ai. Floridoje tikriausiai. Taip, taip. Floridoje. Kas blogai su Florida? Jo, gerai žiūri, gerai, kad vis laiką Florida man. Ten yeah, fucks the alligator. Ir tipo... Yeah. Bet čia toks mitas yra, kad iš Floridos visi irgi yra tokie biški. Nematai, it's a lot looser gun laws in Florida, dėl to. Taip, I don't know, apparently like anyone can get a gun there. Ir ten yra... Galindu kvakazot ir tau duos šautuvą. Ir ten yra su žiniasklaidu labai, kad daug yra visokių vietinių laikraščių ir ten labai, labai lengva turėti savo žiniasklaidos priemonę. Yra, kad tu gali leisti savo laikraščią ten vos bet kas ir tu gali rašyti bet ką. ten realiai apie viską parašo jie. Viską parašo, jie. Jo, tarkim, lemba, tekstas yra, kur yra, kur ten gali, jeigu įžengia žmogus į tavo kiemą, gali šaudyti koją. Taip ir Florida yra. Mhm. Jo, nu, tipo tokia yra. Ne. Jo, tipo, nu, žiauri įdomus tie skirtumai tokie yra, žinai, okay. Būtent ką tu matai ir kokie yra, tipo, Lietuvoje. Aha. Tai va, būtent va, iš šitų dalykų, žinai. Okay. Tai va, dar Airdas buvo užsiminęs. Tai va, galbūt iš tavo draugų kažkas turėjo kažkokį teisminį įvykį, būtent nuo video. No one, even like the pranksters, kur like they do crazy shit, and like Vitali, all these guys, like I don't think none of them really ever got any prison time or any jail time. Unless they like harm someone, or but then was like the šmogus would put a case out for them. Niekados nebūtų, kad governmentas ateitų ar policija ateitų, čia nelabai patinka mums, kad tu šnekėjai čia tom video. Žinai, tu ne, get out of here. It's fucking insane. Vitalijus dar daro kažką? Jo, nes aš manau, kad jis įdingas. He's kind of like, you know, I think he's like doing like Vitalian centered, like it's like porn stuff or something. Yeah, kažką jis ten turėjo su šito. Yeah. Taigi jis nuo to pradėjo. Yeah, well, he started his incident, his porn incident. Dang, Vitali. Yeah, toks dalykėlis buvo. Yeah, but no one's like getting in trouble like that. Kokie pačio ateities planai, ką pats galvoji daryti? Vis laiką YouTuber išlikt? I don't know. I think man patinka YouTube'as daug, kad nereikia niekam palaukti, nereikia nieko daryti, kad put a video out there. Žinai, jeigu nori būti aktorės, turėti į rehearsals, ir paskui turi filmuotis 3 mėnesius, ir paskui turi dar 2 mėnesius promo daryti savo filmas, ir kas žino, ko gerai darys, ar ne. Mm-hmm. O YouTube'as pafilmuoja vieną dieną sudėdi, put it out there. Žiūrėk, o gaus. Instant feedback. Taip. Tai man labai patinka, žinai, tas pats, kaip aš žinau, o aš būsiu, like, just a YouTuber, aš norėsiu daugiau, you know, getting into more, like, business stuff and more behind the scenes. And, žinai, like, more professional side of it. Bet man patinka visą kartą, kad videos gali uždėti ir žmonės gali pasakyti right there. Iš karto, ne. It doesn't matter if you're a YouTuber, yra žmonės, kur 5-10 million views daro, ir it's like, didiausia net singers, then some rappers, then anyone, you know. So. Tai yra, aš nežinau, ar tu girdėjai, yra tokia Simona Milinytė. Lietuvė irgi. Jo, Simona Milinytė. Yra tokia lietuvė Amerikoje, ir jinai apsimeta, kad yra labai didelė, gera ten super aktorė. Irgi, man atrodo, gyvena Los Andželė. Visi gyvena Los Andželė. Ten tweetina, kad jos tweetus atsako Dwayne Johnsonas. Oh, The Rock, yeah. Jo, ir taip tokius, bet nieks nieko apie ją normaliai nežino. Lietuvoje jinai ten visiškai nieko nėra. Jinai kelia foto iš Los Andželo ir apsimeta, kad jinai yra žvaigždė tenais filmą. Yeah, I got it. Bet taip buvo nieko panašaus, nieko tokio nedaro. Visiškai, galbūt žinoja, žinai. No, I've never heard of her. Aš per daug lietuvių, like, influencers nežinau. I just met, like, five of them when I came out here. And they're cool people.
But they per daug žinojo. I met like Paul D'Amico, Paul was cool. Vaidotas, paskui... Bet Vaidotas sakė, su tėjom bendravo ir anksčiau, ne, visą laiką jis susirašinėdavo, ar ne? I think I might have messaged him once or twice, bet aš taip per daug nežinojau, žinai. Man atrodo, su Paul D'Amico? Paul D'Amico irgi kokia, maybe one or two messages, bet tas pas, kaip aš net nežinojau, aš galvoju, kad tokie ir YouTuberiai. Aš negalėjau net, I couldn't even tell they're from Lithuania, to, kad jie neturėjo nieko on your profile, kad, žinai, Lietuva pašyta. Yeah. Aš net nežinojau, until I came here, ir like, Erikas pasakė man, o čia yra tokie YouTuberiai, šitas. Yeah. Oh, yeah, I remember this guy, aš prisimenu message'o, jinai. Bet šiandien jis tai tavo manageris Lietuvoj. Taip, my Lithuanian manager. Jis tuomet tai visus, kur tik įmanoma, nuėjai. Taip. Ne, taip lakti dabar, jeigu tai realiai paskaičiaus, tu per tas dienas buvai Zipe, Delfi. Taip. Pas mus. Dar fan mitas. Jo, fan mitas. Tas taip, gerai, yeah. Jo, ir išvyksta antradienį, ar ne? Yeah. Tai realiai atvarėjai, kad susitikti su visais, visur pabūti ir viskas. Taip. Nu taip, tai aš atėjau su mačiutiais ir su, būtų su family, bet tas pats, kaip žinai, visą savaitę, tai aš nukvaksiu būtų su dukoj. Ja. Dukas irgi toksai viskai. Labai gražiai, nes tu kaip nežinoji kiekvienų žodžių lietuviškų, bet žinoji nukvaksiu. Labai gražus žodis. Nukvaksiu. Iš kurių seno žodis yra ganėtinai, ne? Ir bet žino jo tokių. Tokių žodžių. Aš dar norėjau paklausyti, tu vienam iš interviu minėjai, kad tu dažnai būna, kad padarai video ir papaustin ir tada sakai, kas bus, tas bus. Taip. Kaip sakai, kad pirmą papaustin, paskui galvoju. Taip. Ir po to sakai, žiūri, kartais, kur nesitikėjai ir paina labai tie video. Taip. Tai tau tipo nėra svarbu kažkoks, nu galbūt ne taip pasakyti, ne kad svarbu, bet nebei tos rizikos. Kažkoks, kad tipo, nu, tarkim, kalbėjo, manau, su Paul D'Amico, su kuo buvom šnekėję. Taip, ten viską montuoji, darai, žiūri, kad viskas būtų gerai, jau reikia dėti video ir irgi, nu, išsigandęs, jis, žinai, bei, kad bus blogas kontentas. Nu, taip, kartais, žinai, taip, before you upload, you're always like, is this a good video? Am I doing, didžiausias yra man thumbnail and clickbait, that's the hardest thing for me. Jo, bet šitas veikia, ne, žiūri, turi dėti papusti po panos, kad būtų. Ne, taip toliau, not dar like kažką. Aš neku apie šmonės nori, the videos that do good for me are the ones, kur yra geras titlas ir geras pictures, žinai, of whatever it is. Tai aš kokią valandą sėdu ir galvoju, koks aš titlą dėsiu, koks aš picture dėsiu, daug, kad most of the views are gonna come from that. Aš galiu fainiausias video turėti, bet jeigu titlas nėra geras ar pictures nėra geras, 50, tai gerai, gal 20k, 30k. Jeigu tokių tipsų galėtum duoti, tai kas būtų? Didžiausias turbūt galvok su thumbnail ir title pirmą ir paskui padaryk video. Aha, tai pirmą tą turi sugalvoti. O tai kokie raktiniai žodžiai, ką tu rašai ten? Kas yra tas, kad žmonės jį paspaudžia, ant ko pagauna? Ar čia turi algoritmo YouTube paspaudžia? Ne, man atrodo, kad tak... Aš galvoju... Pagalvok, kas tau yra interesting, žinai. But maybe that's not the right thing, but tas pats kaip yra koksai, like, man tik koksai channel, it's like Yes Theory, vadinasi. Yeah, that are like, you know, like we were talking about, it's like spending 3 days in, what was that one? Yeah, it's like spending 3 days in Singapore airport or something like that. Yeah. Or like spending $100,000 on blah blah blah, or making a boat, like, making a boat out of Hershey Kisses or something like that. You know, it's like the kurushmonim's patinks, like, is interesting. You know, that's probably the best stuff. But they, you know, just like, like this kur might be interesting to people. Yeah, šiaip dar labai įdomu, vos nepamiršau paklausti. Mes patys, kadangi užsiemam stand-up komediją, Los Angeles yra ir Čikaga, kur tu gyvenai, ir Los Angeles yra vieni iš didžiausių miestų stand-up komedijai. Ar tu pats domiesi, eini pasirodymus kokius, ar... Aš ne per daug nebuvau, bet mes ten turim, like, the Comedy Store, ir dar turim šūdas kaip, it's another one, the Comedy Store. Laugh Factory, yep. So then it's like 10 minutes for me, both of those, labai close gyveno. Tai ten daug visą kartą improv, like Chris D'Elia, Aina dar, who do I see going there a lot?
Ar nu, some other guys, kur aš per daug nežinau, bet aš prisiminu visą kartą daug mačiau, like, when I drive past her, Chris D'Elia's vardus. Bet Chris D'Elia buvo gerai ant Logano užstumęs. Jie ten turėjo tokį karą, ne? Taip, karą turėjo, taip, labai ten suvartė. He roasted him pretty good. Geriau ant komiko neužsirauti yra, nes ten gali blogai baigti. taip. Nes čia jo darbas yra. Jis, čia jo darbas, taip. Jis gali sėdėti pusę dienos ir galvoti, ir sugalvoti tobulą atsakymą. Taip. Aš nežinau, ar tu buvai matęs tą video, kai Chris D'Elia grinai buvo crowdworkino. Aha. Kur ten keli bičai sėdėjo. New York'e, Gotham. Ten Vastilijos buvo, taip su šito, nežinau, ar buvai matęs, galbūt tikriausiai ne. Gerai, pizdauk. Tiesiog yra video, kur... Gerai, hasslers, like they were hassling him at a show. Jo, bet improvizavo visą savo programą. Užlipo ant scenos, buvo live transliacija, ir jis tiesiog neturėjo bajerį, bet improvizavo visą programą savo tobulai. Nice. Tai čia, nu... Iš žiaurį paėjo viral, jiems šitą, žinai, sako, šitas įdatin, kitas su girta pana, kur buvo, kuris vaizdavo ją. Aš pastebėjau, kad čia mes vis laik stumėm, bent jau aš labai stumėm Facebook'o, kad Facebook'as yra labai blogai. Ok. Ok. Ir, blogai? Nu jo, nes ten nesąmonė, ten šūdų skiliai yra, ten viskas blogai, man nepatinka. Nu, tu pats mažai keli dalykų Facebook'o. Yeah, matai, aš per daug ant Facebook'o, I feel like, I don't know, kiti žmonės žiūri ten videos, bet, žinau, man tai didžiausiai YouTube'as ir Instagram'as, o kai tu turi geras YouTube'as, tai žmonės norės tave, žinai, siekti visur kitur, tas pats, kaip, žinai. O kažkas nori pažiūrėti tavęs 50 minučių, tai turbūt gonna click like on a photo, žinai. O to pačio, kokie yra, tarkim, mes šnekėjom su Airdu, kokie, manas tu galvoji šitą dalyką? Nu, pizu, ką tu pats, va, tarkim, žiūri? Pats žiūriu, honestly, aš per daug nežiūriu, taip. Aš žiūriu Dave the videos here and there, just to see if I'm in it, you know. Žiūriu, matai, aš per daug, more on YouTube'o žiūriu, koksai, to learn something, žinai, ar koksai tutorial, ar apie... Kaip vini kalti. Kaip vini kalti, žinai, aš ką taip, kad aš galėčiau su So learn from, žinai, ar man patinka, like, there's like business insider and it's like, it's like talking about, like, you know, tas pas kaip, like, why is China failing in the e-commerce or something this. Ir, žinai, pažiūri ir ten pašneka apie kas going on, tai man daugiau tokia patinka, kaip gali aš ką jau taip suprasti, žinai, bet taip, like comedy stuff, taip funny videos, tai... Aš ne per daug, aš geriau būčiau producer instead of consumer, žinai, bet tas paskaip. Tu pats nestudėvai niekur, nesimokėjai po mokyklos? Ne, aš nejau koledžio ar university. Ir nesigaili dėl to? No regrets? No. Daug, žinai, aš pagalvojau, o aš būčiau namuose ir ėjau į mokyklą, tai aš būčiau išėjęs ir irgi nežinos, ką aš norėčiau daryti, žinai. Ir turiu daug draugų, kurie ėjo mokyklą ir gavo savo degrees, or didn't get the degrees, or whatever, ir darbus dirba, žinai, paprastas darbas ir nieko fun nedaro, tai, žinai. Ir skolose, Tai kaip aš pažiūrėjau, žinai, geriau man būtų, kad už 4 metus aš neturiu skolose biškį pinigų, net kad 4 metus turiu 150-200 tūkstančių skolos, žinai, ir neturiu gerą darbą. Ar gal turiu gerą darbą, bet nepatinka man, ką darau, žinai. Bet čia Amerikoje tai baisus. Čia žiauri problemai. Lietuvoje tai tos kainos, tai žiauri mažas yra mokslo. Taip. Arba nemokamas dažniausiai. Taip. Arba sveikatos apsauga, pavyzdžiui, nepasis... Ten viskas yra ten. Lema, apendicitą pats darai 15 štukų sumokas. What is that? Appendix, right in America, you do that, you pay like 15,000. Appendix, like surgery? Yeah, it's expensive. That's what happened. Labai medicine expensive out there. It's like a business. It's a business for people dying is a business out there. Galimybių šalis. Taip. Tai labai ačiū, kad atėjai, mes tavęs nenorėjom gaišinti labai smarkiai. Jo, nes žinau, kad tu būsi žiauri užsijėmęs visur, varėjai tikriausiai žiauri pavargęs esi dabar po šitų dienų. Ne, basically it's okay. Just need more energy drink. You finished that? Thanks, Red Bull. Okay, cool. Tai ačiū, Dominikai, dar tau kartą. Jo, ačiū labai. Ir, okay, that's kind of awkward. Gerai, bet dar prieš baigę noriu padėkoti mūsų remėjams, tai yra mūsų pagrindiniams, pirmiesiams remėjams autobusams Kautra. Jūs esat žiauri labai geri.
norit važiuoti, važiuokit prie jūros su jais, nes ten yra Wi-Fi. Ten yra elektros, kur pasikrauti viską. Gali netgi su 1% telefonu įlipti, bet pasikrausi. Klausysis mūsų. Matot, amerikiečiams patinka, visiems patinka. Free Wi-Fi. Free Wi-Fi, that's the best thing in the world. Use Kautra autobusai, nes jie kvepia ir ten viską gali daryti. Ačiū jums ir ačiū tau. Jis, kad? Jis turi reklamos balsą, the commercial voice. Yes. He does? Yeah. Are you ready? Yeah. Now we're coming to you with the new buses, free Wi-Fi. It smells good. Great, great buses. Viskas, ačiū tau, gerai, ką tu dabar?